ši šventė Tramdytulio buvo pirmoji Alytuje. Tramdytulis tai yra vaikų ir moksleivių folkloro konkursas, kur dalyvauja dainuotojai, pasakotojai, muzikantai. Ir šiandien dalyvavo apie 10 atlikėjų. Buvo 2 instrumentalistai, visi kiti dainavo ir pasakojo. Tikslas šio konkurso yra skatinti jaunąją kartą domėtis savo krašto kultūras, skleisti kūrybą ir ugdyti folkloristus, atlikėjus. Labai džiaugiuosi, kad pirmą kartą įvyko toks puikus renginys ir manau, tai bus ir kitais metais, jeigu tik bus norinčių dalyvauti. Esu Danielė Sinkūnaitė, dalyvau konkurse Tramdytulyje, kuris vyko Alytaus komunikacijos ir kultūros centre. Deklamavau dzūkišką tekstą Tetulės pasaka. Renginys labai patiko, pirmą kartą, bet labai patiko, nes buvo labai smagu, mane rengė mokytojas Giedrius. Manau, kad dar po 2 metų, tai šita vasarė bus